aš į laiką, į darbo laiką turbūt reikėtų žiūrėti kaip į, na, tam tikrą resursą, kaip į pinigus, pavyzdžiui. Tai jeigu yra kažkokie projektai ir tam projektui yra skirta, na, 8 litai ar 800 litų ir žmogus nuolatos kažką tai daro ir visą laiką jis netelpa į tuos 800 litų, tai galbūt reikia užduoti klausimą, ar iš tikrųjų jisai sugeba padaryti viską, ką reikia. Abejoju, ar čia reikia kuo didžiuotis iš to, kad visą laiką iš darbo atsakinėju darbo skambučius po darbo, niekada laiku nesugebu nuveikti šitų dalykų. Tai galbūt dažnai rodo tiesiog žmogaus nesugebėjimą organizuoti veiklos ir galbūt įmonių nesugebėjimą organizuoti veiklos taip, kad per tą laiką, kuris jau yra skirtas, tu sugebėtum padaryti tas užduotis.